Konferencija, pradžiai premjerės pasisakymas, o po to jūsų klausimai. Prašau, premjerė. Ačiū. Tai ką tik pasibaigė bendras pasitarimas, kur kartu tarėsi vyriausybė ir ekspertų taryba. Ir tai buvo antras toks, matyt, aptarimas. Pirmąjį turėjome tada, kai dar neturėjome ekspertų tarybos. Tai buvo tada, kada vyriausybė tik priėmė sprendimus dėl karantino apribojimo. Šitą susitikimą organizavome po to, sutarėme organizuoti po to, kai buvo pratesti judėjimo apribojimai iki sausio 31 dienos. Buvo sutarta, kad po 2 pilnų savaičių, tai yra šiandien, bus specialus posėdis, kuomet aptarsime dinamiką ir rezultatus apribojimų ir galėsime galbūt šiek tiek pasidalinti įžvalgomis, o ką toliau darysime. Tai šiandien galiu pasakyti jau turbūt daugiau mažiau tvirtai, kad tikrai dinamika daugeliu požiūriu, iš esmės pagal visus parametrus, kuriuos sekame, yra palanki, bet tai nereiškia, kad mes jau turime pagrindo atsipalaiduoti, tai tiesiog reiškia, kad mes esame teisingame kelyje ir aš aišku esu pirmiausia dėkinga visiems tiem, kas laikėsi apribojimų sąžiningai. Nepaisant to, kad prie kiekvieno tikrai pareigūno negalėjome pastatyti ir kiekvieno negalėjome kontroliuoti, kažkas natūralu to apribojimų nesilaikė, taip visada dėja būna. Tačiau didžioji dalis apribojimų laikėsi ir tą liudija ir mobilumo duomenis. Ir tas sumažėjęs mobilumas virto sumažėjusių naujų atvejų prieaugių, sumažėjusių teigiamų testų skaičiumi, sumažėjusių spaudimų sveikatos sistemai. Vadinasi, mes esame gerame kelyje, tačiau iki to momento, kada galime vėl rankinėmis priemonėmis sekti naujus atvejus arba galime pilnai atkurti planinės medicinos paslaugas žmonėm, dar reikia šiek tiek pasistengti, todėl nutarimas iš esmės galios iki sausio 31 dienos toks, koks yra šiuo metu, su labai mažais pakeitimais, dėl kurių jau esame diskutavę, pirmiausia dėl vaikų, kuriems yra sudėtinga mokytis namuose nuotoliniu būdu, jie galės nuotoliniu būdu mokytis mokyklose ar kitose viešose erdvėse, būtent tam, kad tiesiog galėtų dalyvauti ugdymo procese, nesigėdytų ir gautų pagalbą, jeigu jį yra reikalinga, tai toks sprendimas bus priimtas trečiadienį. Ir taip pat dėl socialinių burbulų žmonėms, kurie yra vieniši. Tačiau kiti apribojimai kol kas išlieka galioti pilna apimtimi ir per šitas pusantros savaitės mes toliau dirbsime mažesniuose formatuose dėl ugdymo įstaigų perspektyvų ir taip pat dėl įvairių veiklų, kurios šiuo metu yra apribotos, įvairius verslai ar kažkokios kitos veiklos atvėrimo perspektyvų vėlesnėme etape. Ačiū. Ačiū premjerei. Dabar jūsų klausimai, BNS Ignas Jačiauskas. Labas vakaras, premjerė. Tai aš kaip suprantu ir tiek iš jūsų pasisakymų, tiek iš ekspertų pasisakymų šiandien, kad, na, turbūt galim suprasti, kad kol kas nėra kažkokių ketinimų nuo vasario pirmos ypatingai švelninti karantiną, bet, na, galbūt dar kartą perklausčiau, ar svarstysit konkrečias priemonės, nežinau, šią savaitę, trečiadienį, dėl švelninimo, kurie tai būtų, pavyzdžiui, konkrečiai tie sušvelninimai, jeigu būtų, tai buvo užsiminta ir taip pat ten judėjimo, sakykime, na, tam tikri atlaisvinimai, bent jau tarp žiedinių savivaldybių. Tai čia būtų vienas klausimas, paskui dar vieną turėsiu. Taip, šitie svarstymai bus, kadangi dabar nutarimas galioja iki sausio 31 dienos, tai aišku, turbūt paprasčiausias būdas yra to nutarimo galiojimą tiesiog pratesti dar kažkuriam laikui ir nieko nekeisti galiojančiame režime, tačiau priklausomai nuo to, kaip seksis rasti saliamoniškus sprendimus ir kaip atrodys mūsų dinamika atvejų ateinančias dienas, iš esmės ateinančią savaitę pusantros, gali būti ir taip, kad kažkokia dalis apribojimų, ką jūs jau paminėjote, gali būti modifikuota tiesiog pradedant nuo vasario mėnesio. Ignai, ar užduosite dabar iš karto antrą klausimą? Dar pagalvos. Tada LRT Modesta Gaučaitė. Labą dieną, premjera. Sveikatos ekspertai pateikė siūlymą svarstyti, kad grįžtant prie kontaktinio mokymo būtų galima vakcinuoti mokinius nuo 16 metų ir vyresnius. Kaip jūs matytumėte tokios priemonės įgyvendinimą, ar tai yra realu, ar tai nesikerta su vakcinos gamintojų numatytomis taisyklėmis vakcinavimo ir panašiai? Dėkui.
Kol kas matyčiau sudėtingai ir dėl praktinių sumetimų, todėl kad vakcinos tikrai neturime pakankamai, kad galėtumėm drąsiai apie tai kalbėti. Gamintojų apribojimai vėlgi yra atskiriems produktams specifiški. Žinoma, ten, kur gamintojas nerekomenduoja skiepyti jaunesnių nei tam tikro amžiaus, apie tai negali būti net kalbos. Ten, kur gamintojo rekomendacija atitiktų tai, tai kažkokių medicininių galbūt priežasčių to nedaryti ir nebūtų, bet kol kas bus labai aiškios praktinės ir logistinės kliūtis, kadangi vakcinų vis dar gauname pakankamai mažai ir dabar mūsų pagrindinis tikslas yra uždengti kuo daugiau rizikos grupių, kuo greičiau, tam, kad galima būtų na, greičiau ir pagrįščiau kalbėti apie kitų apribojimų švelninimą. Tai tikrai tai veikiausiai nebus dabar prioritetinis klausimas. TV3 žinios Karolis Likna. Sveiki, premjerė, aš noriu tik dar kartą pasitikslinti, ar realu tikėtis, kad pirmieji karantino švelninimai, kad ir kokie nedideli būtų, galėtų būti būtent vasarį, o ne kovą, kaip kad kurie ekspertai siūlė, kaip tai sėtųsi su nauja testavimo strategija. Ir antras klausimas būtų, jau dalis žmonių pradėjo darytis atostogų vasarą ir pradėjo ieškoti krypčių, pirkti bilietus, ką jūs tokiems žmonėms pasakytumėte, na, ko tikėtis iš atostogų planų kelionių vasarą. Ačiū. Aš tikrai nesu aiškiaregė ir man labai sunku pasakyti, ko galima tikėtis vasarą skirtingose pasaulio šalyse. Tai turbūt ta tema aš patarimų didelių neturiu. Matyt, kad kiekvienas jau turi vertinti pagal savo įsivaizdavimą, prisimdamas visą riziką, kad gali būti taip, jog išvykti kažkur, pavyzdžiui, bus neįmanoma dėl to, kad kažkur bus kažkokie papildomi apribojimai. Žinoma, pasaulis visas stengsis vakcinuoti ir dėl to tos įtampos matyt mažės, tačiau kur, kokiais tempais ir kokiais terminais pasakyti yra labai sunku. Dabar apie karantino švelninimą, na tai socialinis burbulas, mano nuomonė, irgi yra karantino švelninimas. Tai veikiausiai tai, apie ką jūs kalbate, tai jūs kalbate apie apribojimų panaikinimą, beveik visišką ir jau alternatyvių kontrolės priemonių taikymą. Manau, kad yra galimi ir sprendimai, kurie yra tarpe to ir tų sprendimų yra aibė įvairiuose niuansuose, na, kad ir minėtose jau žiedinėse savivaldybėse ar kažkokiuose kitose apribojimuose, kurių galbūt galima atsisakyti anksčiau negu kad didžiosios dalies apribojimų. Elta Monika Grigutytė. Labas vakaras. Aš irgi turėčiau keletą klausimų, tai gal nuo pirmojo pradėsiu. Kokius verslo sektorius pirmuosius paliestų karantino švelninimai? Apie tai dar kalbėsime atskirai, esame sutarę, jeigu klausėtės transliacijos, girdėjot, kad atskirai dar susėsime būtent verslo ir veiklų temoje kalbėti su ekspertais ir su ekonomikos ministerija bei sveikatos ministerija, kokiais terminais ir kokia seka yra saugiausia apribojimus laisvinti, nes akivaizdu, kad verslai yra labai skirtingi, yra verslai kontaktiniai, bet labai maži, kur rizikos yra vienokios, yra, tarkim, kažkokie traukos centrai, kur dėl žmonių tiesiog skaičiaus ir srauto, tų kontaktų gali būti daug ir čia tos, ta seka ir tos diskusijos, kiek testavimas gali pakeisti apribojimus, kiek kitos priemonės, jos yra labai specifiškos ir apie tai dar reikės padiskutuoti atskirai, manau, kad šią savaitę kažkada tokią diskusiją jau turėsime. Ir paskutinis Ignas Jačiauskas, BNS. Dėkui dar kartą už galimybę. Tai aš dar tik tai noriu dėl tos, ten buvo tokie du scenarijai pristatyti, vienas optimistinis, kitas mažiau optimizmo jame. Nežinau, gal mano klausimas būtų, kokiamis priemonėmis būtų siekiama to optimistinio scenarijaus. Na, turiu minį 200 atvejų per parą jau vasario gale, kad būtų. Ar tam būtų, nežinau, aukojama ir toliau galimybė atsisakyti kai kurių suvaržymų, ar nes jūs minėjote vis tiek, kad na, vienaip ar kitaip reikės grįžti prie to normalaus įprasto gyvenimo. Tai tiesiog mano klausimas konkrečiai, ar tas 200 atvejų per parą būtų siekiamybė savaime ir na, tų ribojimų būtent dėl to nebūtų atsisakoma. Ar Čia nėra turbūt daiktas, kuris yra siekiamybė pat savaime, galbūt jis yra naudojamas kaip tam tikras atskaitos taškas viena vertus tam, kad mes prisimintumėm momentą, kada jau kontrolės priemonės nebeveikia, tai jos praktiškai ties 200 naujų atvejų ir nutrūko ir ta tradicinė kontrolė kontaktų sekimo nebebuvo taikoma ir mes atsiradom ten, kur atsiradom.
Bet nėra taip, kad tai būtų kažkokia numerologija, kad mes ten tą skaičių esame įsižiūrėję. Yra svarbus ne konkretus skaičius, o yra svarbi dinamika. Ir tas buvo labai aiškiai šiandien ir parodyta, kad jeigu mes išlaikome tokį atvejų kritimo tempą kaip dabar, vadinasi, mes galime to rezultato pasiekti. Ir kodėl svarbu yra tą žemą lygį pasiekti, visiškai nesvarbu ten konkrečiai ar 199 ar 205, bet kodėl yra svarbu turėti žemą lygį, todėl kad tuo atveju, jeigu atvejų skaičius vėl imtų aukti, nuo bet kokio aukštesnio lygio tas augimas būtų daug staigesnis negu kad nuo žemo, o kad tokia rizika yra, ji yra dėl įvairių mutacijų, kurias mes matome kitose valstybėse ir matome, kaip jos veikia. Jos veikia, kad iš esmės nuo beveik nulinio lygio, kai kuriuose šalyse vėl yra reikalingi įvesti nauji karantinai ir mes tikrai to labiausiai norėtumėm išvengti. Tai mūsų turbūt žingsnių logika labiausiai diktuos tai, o kokie sprendimai leis mum išvengti dar vieno užsidarimo, tiesiog pripažinus, kad padarėme klaidą per anksti atsidarę. Ir pagal tai tuos savo žingsnius ir kalibruos. Na ir pats vakcinus dar labai turiu, ar galima dar vieną dėl vakcinų paklausti. Tiesiog buvo šiandien vardinta vėlgi tam tikros prognozės, kad na, pirmąjį ketvirtį Lietuva turėtų pasiekti 400 tūkstančių vakcinų, turiu menį tiek na, pirmų dviejų gamintojų. Tai kokia yra tikimybė, kad taip ir įvyks, turint omeny su Pfizer, kad kyla problemų, nežinau, galbūt jau jos sprendžiasi kažkiek, tai vat, kiek tikėtina, kad tai įvyks? Tai problemų kilo, mes tikrai dėjom visas pastangas, kad tas problemas užkardytumėm ir atrodo, kad su nedideliais laiko nuostoliais, bet vis dėlto pavyko. Dabar laukiame gamintojų atnaujinto tiekimo grafiko, jeigu nebus panašių surprizų tokių, kurie iškilo nemalonų surprizai praėjusiu penktadienio, tikiuosi, kad nebus, nes valstybių narių reakcija buvo labai greita ir priekaištai labai pagristi ir todėl sprendimai buvo labai greit pakeisti, tai tikėkimės, kad daugiau tokių surprizų mus neištiks ir šiek tiek pildysis ir modernos kiekiai, apie AstraZeneca kol kas ką nors pasakyti sunku, nes registracija tik turėtų įvykti, jeigu viskas bus gerai sausio pabaigoje, apie konkretų tiekimą kol kas daug ko pasakyti tikrai negalėčiau. Bet faktas tas, kad kiek gausime vakcinos, tai tikrai sandėlį nesandėliuosime, skiepysime kuo plačiau, kad kuo didesnė dalis visuomenės, kuo greičiau galėtų pradėti formuotis imunitetą. Na ir pats paskutinis klausimas Monikai iš Eltos. Ačiū labai. Tai norėjau paklausti, kaip apskritai vertinate verslo atstovų kreipimąsi į vyriausybę dėl veiklos atnaujinimo. Ar tai nedaro spaudimo kitiems verslams irgi pradėti atskirai prašyti atsidaryti ar švelninti taikomus veiklos apribojimus? Ačiū. Vertinu kaip visiškai natūralų ir visiškai suprantama, bet tuo pačiu verslas taip pat turi suprasti, kad vyriausybė turi atsakomybę ne tik už verslo sąlygas, bet taip pat turi atsakomybę už žmonių gyvybės, sveikatą, už sveikatos sistemos funkcionavimą ir taip pat už daugybę kitų sričių ir kai yra keli skirtingi interesai, tuos interesus tenka tarpusavėje balansuoti ir toks yra politikų darbas. Tai stengiamės tą daryti. Labai gerai, kad turime neprastą tendenciją. Labai svarbu yra tos tendencijos nesugadinti. Girdžiu, ką sako verslo atstovai, tikrai girdžiu ir manau, kad vyriausybės nariai taip pat girdi. Tačiau svarbiausia mums yra nesukurti savo veiksmais neprognozuojamumu. Tai yra nepriimti sprendimą per nelyg greitai, kad jau čia viskas yra gerai ir galima apribojimus nuimti, kai po dviejų savaičių, tarkim, ar ten po trijų savaičių vėl reikės pasakyti, oi, padarėm klaidą, visų atsiprašom ir vėl užsidarom. Šitie amerikietiški kalneliai tikrai pačiam verslui yra kenksmingi, todėl mes visą tai girdėdami diskutuosim, kviesimės į specialius posėdžius, kalbėsim apie tai, kokia seka ir kokia rizika ir kokiais etapais. Bet visiškai suprantu, verslo pozicija yra visiškai natūrali šitomis aplinkybėmis, tiesiog yra atstovaujami savo interesai. Ačiū už klausimus bei atsakymus. Ačiū. Likite sveiki. Likite sveiki, ačiū.